Gerai, važiuokim. Okay. Sveiki ir ačiū už prenumeratą. Šiandien svečiuose mes vėl turim Vaidą Saldžiūną, ne ketvirtadienį, o penktadienį. Ir aš spėju, kad the secret word for tonight was Michael Kaufman. Well, yes, sure it will be. But before that, yes. I must tell something else. That something else, netgi galima sakyti, pabaigsim tuo, kuo mes pradėsim, nuo to, kuo mes užbaigėm praėjusią laidą, nes buvo Lenkija paminėta, bet reikėjo rapinti. Ir netgi dar geriau, nes Lenkijos nauja vyriausybė yra. Dabar jau aiškiai sudėtis. Ne? Taip, tai yra Sikorskis, tai yra vienas dėmuo, kas, aišku, daug kas atkreipė dėmesį, nes nu, tai, ką Sikorskis yra pasakęs apie Lietuvą, daug visko prišnekėjęs, negražaus, pavadinkime taip, kiek jisai dar yra padaręs negražaus praeityje sumovę santykių ir nuo to, aišku, gali Lietuvos Lenkijos santykiai ateityje visaip kaip pasisukti, turint omeny, kad kitais metais Lietuvoje rinkimai prieš rinkiminę kampaniją irgi matyt, turėsime naudingų idiotų, kurie išlys ir visą laiką tokiais atvejais atsiranda, kai pradeda gadinti santykius lygioj vietoje dėl kažkokių tai smulkmenų. Sikorskis labai yra šiaip gudrus vyrukas ir jisai gali ant to užsirauti, nu, tyčia užsirauti ir visokių dalykų gali būti. Nesakau, kad tai bus. Aš sakau, kad kadangi mes apie jį prakalbom. Taip. O nėra taip, kad jį apgydė gerąją prasme Kubilius ir Juknevičiai? Atvirkščiai, nu, nemanau, kad jie tokių gali turiu. Girdėjau feedbackų, kad ten labai gražus santykiai. Gražų santykiai gali būti tabūnė, bet nei gydytoja, nei fizikas Sikorskio nepagydys. Okay. Deja. Ir net ir Applebaum nepagydoja. Ne? Tai čia jau kita galbūt istorija, bet jis yra oportunistas. Jis yra tipiškas lenkiškas oportunistas, ne pačia gerąja prasme. Okay. Nes, nu, jeigu mes žiūrėsime dabar jau buvusią vyriausybę, tai ten to oportunizmo buvo sočiai iš tų dešiniųjų. Bet dabartinėje vyriausybėje, turint omeny, ką Sikorskis darė prieš tai būdamas, iki 15 metų, tiek žaisdamas, flirtuodamas tai su Vokietija, tai su Rusija, Lietuvos santykiams, visaip kaip kaišydamas pagalius ir ratus, nu, vargu ar galima tikėtis kažko tai gero. Tas nepasitikėjimo kreditas yra aukštas, nebūtinai kažkas tai blogo įvyks, turint omeny dabartinius laikus, pasikeitusią geopolitinę situaciją, turint omeny tai, ko gali prireikti Lenkijai iš Lietuvos, galbūt dabar mažiau netgi reikės, turint omeny, būtent pasikeitusi vyriausybė ir pasikeitusi tą požiūrį į Europos Sąjungą ir tiek to su Sikorskiu. Pati vyriausybė, tai, kad Tusko yra proeuropietiška, mums galbūt, tarkime, geriau, bet tai, koks jos požiūris bus į buvusios vyriausybės prisimtus pažadus įsipareigojimus stiprinti gynybą tiek į Rusijos veiksmus sureaguojant, tiek į tarptautinį bendradarbiavimą. Vėlgi yra galbūt mažiau negu dėl Sikorskio to nepasitikėjimo kredito, bet yra tam tikrų klaustukų. Ir natūralu, kad tuose pirmuose kalbose ir Tuskas ir visi kiti iš karto eina savo, kad mes nekeisime gynybos politikoje nieko, darysime tai, ką pradėjome, reikia stiprinti. Reikia remti Ukrainą, mes išspręsime tą konfliktą, kuris yra pasienio dėl vežėjų, ten, kur su fūromis ukrainiečiai ir lenkiai nesustarė, bet Tusko kalbos ir Tusko darbai visuomet skiriasi ir šitie prieškalėdiniai tokie gražus gestai ne visuomet nebūtinai reiškia, kad kažkas tai bus gera. Konkrečiau, jau kalbant apie tas abejonės gynybos srityje, tai labai greitai jas išsakė Pietų Korėja. Nu, Pietų Korėjos tiek, galbūt ne vyriausybės atstovai, bet tie, kurie iš esmės tos didžiosios bendrovės, kurios, su kuriomis pasirašytos sutartis, virš 12 milijardų dolerių vertės. Lenkai yra prisijėmę, tai čia jau pasirašytos ir dar ant nosės yra, tai iš viso ten virš 20 milijardų. Ir Lenkai yra prisijėmę belenkiek kreditų iš Pietų Korėjos bankų. Ir jis tiek išsitikrinti, lapkį, tai aš neatsimenu, kuo tenai baigėsi jiems, bet nu, Pietų Korėjai nebėra kur trauktis, tiesiog pasakius, kai yra tiek pasirašyta, jau pirmieji yra pristatymai padaryti, į ateitį viską žiūrima buvo optimistiškai palankiai ir dabar viską nutraukti, matyt, būtų, nu, abiejom pusėm labai nenaudinga, tai supranta,
abipusės ir naujausios žinios yra tokios, kad niekas nesikeičia. Pietų koriečius nuramina. Klausimas, kodėl apskritai iš Pietų Korėjos išėjo tokie signalai, nes jie išėjo į viešumą, į žiniasklaidą, kad Pietų Korėjos šitie gamintojai yra sunerimę dėl būsimosios Lenkijos vyriausybės planų, ketinimų, vizijų ir taip toliau. Tai gali būti, kad tie buvę valdantieji kažko tai pripasakojo, kad žinia, kur jeigu ateis vat, nauja valdžia, tai čia viskas subirės, viskas žluks. Ir tų abejonių buvo paskleista pakankamai daug. Nu vėlgi, turint manį, kokia buvo šlykšti rinkimų kampanija Lenkijoje, tai jeigu čia pasižiūrėjom Lietuvoje, tai čia Lietuvoje nieko nevyksta iš viskas, tiesiog rinkimų kampanija. Visi šlikštalai būna tiesiog mikroskopiniai. Lenkijoje buvo tiesiog šlykšti rinkimų kampanija, ne pirmoji tokia, bet jau pati šlikščiausia. Ir kokių tenai buvo povandeninių susitarimų, kokių buvo povandeninių paskalų paskleista, tai čia dabar tik tai galima spėlioti. Bet nepaisant visų šitų pažadų tęsti visus tuos įsigijimus, kas yra Lenkija aišku svarbu, turint omenyje jos ambicijas. Tai čia, kai mes kalbame apie didelę valstybę, Lenkija didelė valstybė, nu, Lietuvos mastu žiūrint didelė valstybė, Europos mastu vidutinė, bet turinti labai didelių ambicijų, tai didelės valstybės, kad ir kaip pasikeičia vyriausybė savo kurso, bent jau stengiasi to strateginio nekeisti, kurie prisijėmė, jeigu kažkoks tai yra egzistencinis klausimas. O Lenkija, akivaizdžiai, egzistencinis klausimas, kaip ir mums, yra Rusija. Ir iš tų pažadų, tų negerių signalų, nepaisant to, kad kuriečiai buvo nuraminti, tai buvo vienas dalykas Blažeko, tai yra buvusio gynybos ministro ministerijos auditas. Nu, taip formaliai sako, kad neatmetam tokios galimybės, kad peržiūrėsime, įvertinsime ir panašiai. Tai čia apie tai kalba naujas gynybos ministras Vladislavas Kosiniakas Kamišas. Ištariau kelis kartus buvau perskaitęs, nes labai gilinausi jo, kodėl gilinausi, nes šiaip nu, žmogus savaime nėra joks įdomus, visiškai naujokas yra gynybos srityje, vėlgi gydytojas, jaunas ir nu, tiesiog baltas lapas, apie jį nežino, ką jis darys, bet šiaip jau yra vicepremjeras, gynybos ministras, labai svarbios pareigybės. Ir tokį žmogų paskirti, nu, tai didelis klaustukas. Ką jisai pats apie save kalba, tai jo yra ryšys su Lietuva, jo senelis yra tarnavęs 13-ame Ulonų pulke, 13-as Ulonas pulkas vadintas Vilnietiškoje, tai yra Vilniaus pulkas, nu, tai Lenkų okupacijos laikais Vilniuje, tai 13-as Ulonų pulkas, jisai dalyvavo ir Želigovskio maište, iš pradžių nenoriai, bet paskui prisijungė, tai čia vienas iš tų pulkų, kuris Lenkų kavalerijos brigados sudėtyje buvo prasiveržęs pro Širvintų Giedraičių mūšyje. Labai ilgai ieškojo lėktuvais, lietuviai ir taip ir nerado. Ir šauliai jo ieškojo, surado, šaulius sušaudė kavaleristai, būtent šito pulko. Aišku, senelis šito gynybos ministro dabartinio, jisai tarnavo vėliau, jisai tarnavo, man atrodo, antro pasaulinio karo laikais. Nes jisai gimęs buvo prieš pirmą pasaulinį karą, tai jisai negalėjo dalyvauti Želigovskio maište. Bet pats 13-asis pulkas, kuris buvo dislokuotas Vilniuje, iš pradžių Antakalnyje, paskui nuėjo Vilniuje, jis buvo pakankamai reikšmingas ir jo netgi vadas buvo reikšmingas visos Lenkijos mastu, nes 26 metais mes dažnai pamirštum, kad ne tik Lietuvoje buvo perversmas, iš pradžių buvo perversmas Lenkijoje ir Lenkijoje šitas perversmas buvo krūvinas, buvo šimtai žuvusių sužeistųjų. Ir viena iš sėkmės priežasčių buvo tai, kad tuometinis 13 pulko vadas iš Vilniaus atsiuntė pastiprinimus iš karto Pilsudskiui į Varšuvą, geležinkelių pušku nuvažiavo. Ir dėl to iš dalies bent jau tas perversmas sėkmingai vyko. Ir Pilsudskis valdė vat, nuo 26 iki 35 metų. Šitą tarpukario Lenkijos situaciją aš ne šiaip miniu, nes vėlgi labai daug kas susiriša, nu, taip atsikartoja tam tikrą prasme šiomis dienomis. Vėl ta pati yra grėsmė, karo grėsmė Europoje auga, vyksta kažkur tai karas, tuo metu aišku, tas karas buvo Ispanijos pilietinis karas, kur irgi įsitraukė valstybės tiesiogiai ir netiesiogiai. Nacių atgimimas tuo metu, kaip ir dabartinės nacistinės Rusijos atgimimas, irgi tuo metu jau labai aiškiai pasimatė, kad viskas anksčiau ir vėliau pakryps link karinio susidūrimo. Ir ten metu, aišku, prasidėjo tos didelės karinės reformos, kaip Pilsudskis miršta 35 metais, atsiranda valdžios vakumas, nes vis dėlto jisai nu, yra žmogus didesnis už save tam tikrą prasme. Ir nepaisant to, kad Lenkija turi savo ten vyriausybę, prezidentą, jie yra nominalų žmonės, nes Pilsudskis savo
kaip ir, tarkim, tam tikrą prasme įpėdinių paskiria būsimą į Lenkijos maršalą, generolą Edvardą Ridžą Smiglį. Ir jisai nėra galbūt pats talentingiausias žmogus, jisai kaip žmogus, kuris gali vadovauti divizijai, bet antro pasaulinio karo pradžioje būtent ir pasimato, kad jis nelabai gali vadovauti kariuomenį. Bet jisai turi didelių politinių ambicijų ir jisai kartu su kitais generolais, karininkais, aukštais pareigūnais iš esmės valdo Lenkiją, tai yra ta diktatūra be diktatoriaus vadinamoje, ne taip kaip Lietuvoje, nu, kur, aišku, Lietuvoje tas autoritarinis Smetonos režimas nevadinamasis. Nu, švelniai pasakius, jisai nei diktatūra, nei autoritarinis, turint omeny, kad tas tautos tėvelis Smetona, jis irgi yra labai smarkiai įtakos vėjų stumnamas iš visų pusių. Ir nu, pasimato, koks jis yra autoritarinis neva vadovas per tą lemtingai 40-ųjų birželio posėdį, kai nu, jeigu jis būtų diktatorius, tai jeigu jam pasako, jeigu jis pasako priešinkimės, tai visi turi paklusti, kad eisim ir priešinsimės. Keli generolai pasako, ne, nesipriešinimės, Smetona pabėga, tai kas čia per diktatorius? Tai jisai nu, teoriškai turėtų tiesiog paimti ir juos, tuos generolus, kurie sako, nesupakuoti ir į kalėjimą tardyti, gal jūs kažkokie tai šnipai rusų esat, Vitkauskas dar matyt būtų ir pasirodęs kaip jau dirbantis sovietams, bet kuriuo atveju Smetona 35-6 metais irgi yra silpnas. Tai, aišku, jisai nemiršta, bet jis toliau valdo, o jam lygiai taip pat reikia, kaip ir Lenkams, reikia naujo kariuomenės vado. Nu, Lietuvos kariuomenės vadu tuo metu paskiriamas Raštikis, tas jis Raštikis, kuris netgi išoriškai panašus į Edvardą Ryžą Smiglį. Ir nori bent jau būti tokiu, nes Smiglio autoritetas, jisai Lenkijoje auga, aišku, aplink save formuoja tam tikrą tokį kultą savotišką. 38 metais čia iš prezidentūros dabartinės Vilniuje balkonai ateina ir sako kalbą, minėjom šaukia vesk mus maršalė į Kauną, nes nu, tuo metu Lenko ultimatumas ir dėl užmėzgimo 38 metų, taip, dėl dvišalių santykių užmėzgimo. Viskas įvyksta ir tada ir Smiglis susitinka beje su Raštikiu, kitais berods metais ar tais pačiais netgi 38-aisiais, dabar jau nebepasakysiu, kada, nu, tiesiog išoriškai pasižiūrėti tą nuotrauką, galima ten įdėti komentarus būtų, jie yra netgi tam tikras panašus, bet Raštikis nori tokiu būti, Smiglis jisai toksai yra, bet esmė šitų dviejų asmenybių palyginimų yra ta, kad abiejų šalių kariuomenių vadai suvokia, nu, aišku, kaip ir kitur Europoje, bet labiau suvokia, kad grėsia egzistencinė grėsmė jų valstybėms. Ir reikia modernizuoti kariuomenę. Ir Lenkai, aišku, paskiria sugalvoja planą, kaip ir Raštikis sugalvoja planą, bet abiejom valstybėm va, šitas panašumas mūsų Lenkų yra, kad ir mum, ir Lenkam realiai trūksta vieno dalyko, tai yra pinigų. Nes ambicijų Lenkai turi didelių. Lenkai supranta, kad tai yra nemaža, o didelė agrarinė valstybė. Jų dainorėlis neapdainuoja kaip didelės agrarinės valstybės, bet pripažįsta tai. Beje, dabartinis gynybos ministras yra iš tokių vat, būtent valstiečių partijos lyderis, nu, tokių agrarinės pakraipos. Nai, anksčiau buvo kairioji, dabar kaip ir centro dešinioji, bet tu... tas agrarinis dėmuo tais laikais 35-aisiais Lenkijoje Lietuvoje jis yra labai svarbus, bet Lenkai, nu, kadangi jie vis dėlto didesnė valstybė už Lietuvą yra, ir jie tą pramoninį potencialą turi didesnį, per pirmą pasaulinį karą labai smarkiai yra sugriauta šalis, kaip ir Lietuva beje. Lietuva tiesiog neturi tokių pajėgumų atstatyti, ką sugeba tą Kaune iš esmės vysto, nu, dar kažkiek tai Klaipėdoje yra, bet Klaipėda greitai prarandama. Ir Lenkai sukuria tą centrinį pramoninį regioną, kuris yra į pietus nuo Varšuvos, Kielcės, Liublino, Krokuvos vaivadijos, kur iš esmės koncentruojama plieno, kita sunkioji pramonė, tiek kiek Lenkai gali, pastatomas naujas miestas, Stalova Vola. Dabar žinoma bendrovė Huta Stalova Vola, kuri gamina krabus, tai yra tas savaigės gaubicas. Stalova tai plienas. Taip, tai yra iš esmės būtent plieno miestas, plieno valios miestas, kuriame vystoma sunkiojate plieno pramonę tam, kad Lenkai galėtų mechanizuoti savo kariuomenę. Apskritai mechanizaciją plėsti savo šalyje, geležinkelius vystyti ir taip toliau, aišku, jie nespėja. Nes jų planas yra 6 metų priekį sugalvotas, tai 40-41 metais turėtų kaip ir būti įgyvendintas. Mes žinome, kad tai nėra įgyvendintas, 39-ais karas.
bet jisai dar ir nėra dėl to, kad aišku, Lenkai neturi pinigų. Kaip ir mes neturim, bet Lenkai neturi pinigų daug savo ambicingesniems, didesniems projektams. Aš suminėjęs keliose laidose, kad taip Lenkija prieš antrą pasaulinį karą, kaip ir dabar, vykdė savo tą didelę modernizaciją, tai reiškia, kad tuos masinius įsigijimus, kaip dabar iš Pietų Korėjos vykdo, taip tuomet stengiasi vykdyti iš Prancūzijos, iš Britanijos, iš kitų šalių, kur tik tai galėjo. Ir jam daug kas nesisekė, iš dalies dėl tų pinigų trūkumų, iš Prancūzijos pasiskolinta, ten keli milijardai frankų buvo, kas sudarė 12% gynybos biudžeto. Gynybos biudžetas tais laikais Lenkijos buvo, nu, sunku vertinti, dabartiniais pinigais buvo 800 milijonų zlotų. Tai tų laikų zlotus pavertus į dabartinius, aš ten bandžiau skaičiuoti, galant apie 8 milijardus dabartinių eurų galbūt, ar zlotų, gal netgi zlotų, bet pagal perkamą galią, vėlgi tada sunku būtų skaičiuoti, bet kuriuo atveju paskola prancūzų buvo dalimis po ten kelišimtus milijonų frankų per metus. Iš Britų irgi bandyta skolintis, norėta 60 milijonų svarų, tai šiais laikais atitiktų virš 5 milijardų eurų, eurais jau pavertus, bet jie gavo tik tai 9 milijonus, tai kažkur apie 800 milijonų dabartinių eurų. Tai nu, buvo pakankamai nerimta paskola, bet kuriuo atveju jiem reikėjo pinigų, jie irgi darė taip, kaip ir Lietuvai, jie seną techniką išpardavinėjo, nes Lietuva irgi, kai savo karinę reformą darė, tai daug reikėjo keisti ir kariuomenės struktūrą, ta pati dabar, kur mes žinome, valstybės gynybos taryba, tai yra raštikio įkurta institucija, kur tiesiog susirenka tie svarbiausi kariniai politiniai sprendimų priėmėjai, priima tuos sprendimus. Nu, aišku, 40-ųjų posėdis parodo, kad tai nebūtinai gali būti sėkminga struktūra, bet tai nuo asmenybių priklauso. O tie sprendimai, kurie yra užkoduoti būtent tais 35-36 metais, jie tiesiog stiprina kariuomenę tiek Lietuvoje, tiek Lenkijoje. Ir nepavyksta nei vienai valstybei, būtent dėl tų minėtų priežasčių, labai ribotos galimybės per tokį trumpą laiką sukurti tai, ką iš esmės tau reikėjo vystyti, na, bent jau 5 metus anksčiau arba 10 metų anksčiau. Bet, nu, tuo metu, aišku, niekas negalvoja, kad gali kilti dar vienas pasaulinis karas, nes tuo metu tai nebuvo nei Hitlerio atėjęs į valdžią, tuo metu Sovietų Sąjunga daug kas netgi Europoje palankiai žiūrėjo, ta pati Lenkija netgi išnairuodama, bet vis tiek turėjo tam tikrų palankių signalų pat socialistai, bet Lietuvoje ypač, Sovietų Sąjunga buvo vienintelė Lietuvos praktiškai draugė regione, ta prekyba buvo pakankamai ir apskritai diplomatiniai santykiai palankus, nepaisant to, kad aišku greitai tas pasikeitė požiūris ir jau 39 metais buvo aišku, kad Sovietų Sąjunga gali būti na, Lietuvos priešas akivaizdus, tik tai, kad dar Lietuvoje buvo tų manančių, kad čia kažkaip pavyks išlaviruoti ir galbūt mes čia kažkaip sugebėsime išlikti. Tai, nu, tas pasirodė visiškas naivumas. Tai šiandien, aišku, tos geopolitinės situacijos yra pasikeitus ir nėra tokio jau manimo, idealizavimo, kažkokio tai naivumo dėl Rusijos. Tai yra akivaizdus priešas tiek Lietuvai, tiek Lenkijai. Bet visi šitie sprendimai dėl gynybos stiprinimo, dėl visų įsigijimų, Lenkijoje tai yra nu, dabar jau keletą metų vadinama Europos tą būsimąją milžinę karinę galę, jie lygiai taip pat gali baigtis kaip ir anuomet prieš karą, tiesiog Lenkijai gali nespėti. Tiek dėl savo polonizacinių sprendimų, kur viską nori pagal offsetus, tai jiems su koriečiais viskas sekasi, bet vat, pavyzdys, kalbant apie offsetus, kad Lenkijos vyriausybė yra jau. Patikslintum, bu geras. Tai, kai 40% iš esmės gamybos pas save perkeli ir okay. Nu, tu sau turi, pas save gamini, bet tu užsienietišką produktą, kuris tau leis, vėlgi derybų klausimas yra, kiek jisai tau suteikia gaminti ko. Tarkime, turi tanką ir tau suteikia gaminti atsarginės dalis arba komponentus apskritai tavo šalyje, tavo įmonėse, atskleidžia technologinės galbūt paslaptis kažkokias, tai su kuriečiais viskas paėjo dėl to, kad kuriečiai nusprendė rizikuoti. Tais laikais nelabai galėjo Lenkai to pasiekti, nes tiek Prancūzija, tiek Britanija, Lenkija pakankamai kreivai ir gyvertino, nes tai vis dėlto ta autoritarinė valstybė buvo su savo keistu senacijos judėjimu, toks irgi autoritarizmą linkusi vienos partijos judėjimas, kur išeina virsmingai ant tribūnos ir nu, toks
nesubrendęs hitleriečka. Tai toli jam tam buvo iki autoritarizmo tokio, kaip jau pradžioje, bent jau 33 metais Vokietija, tai vis dar Hitleris, nepamirškim, yra išrinkamas rinkimuose. Ir nėra taip iš karto tas procesas, kad iš karto diktatūra tampa, bet palaipsniui labai, labai greitai, bet palaipsniui visą tai įvyksta. Lenkijoje tai vyko lėtai ir vargu, ar ten būtų iki galo, tai viskas įvykę kaip Vokietijoje, bet kuriuo atveju visos tos reformos stringa, ginkluotė, dalis ginkluotės yra nepristatoma, kaip ir Lietuvoje, dalis ginkluotės netinkama, bandoma pirkti iš Prancūzijos, išparduodama Ispanijos pilietinį karą, išgabenami, arba ten graikam kokiems seni